Bažnyčia maitinasi Dievo žodžiu tam, kad jį skelbtų. Dieviškasis žodis, išeinantis iš tėvo ir pasklindantis pasaulyje, verčia bažnyčią išeiti į toliausius žemės pakraščius, priminė popiežius Pranciškus kalboje Katalikų Biblijos federacijos suvažiavimo nariams. Mūsų ausis kasdien pasiekia daug žodžių ir žinių, kartais tiek daug, kad nelabai sugebame viską įsisavinti. Tačiau niekuomet negalime atsisakyti Jėzaus žodžio, vienintelio amžinojo gyvenimo žodžio, kurio mums kasdien reikia. Linkiu, kad būtumėte geri žodžio nešėjai. Vi auguro di essere buoni portatori della parola.